Kristijonas ir skambenata. Bando pabaigti kelnį Girdžiūnas. Andersono bandymas uždėti dar skambesnę natą. Ir nors nesu muzikos ekspertas, tačiau tai yra pati aukščiausia nata, kokia tik galėjo būti. Kianas Andersonas išveičia tritaškį su antrojo kelnio pabaiga. Ir 50-50 tokies. Pertraukos 5-0. Startuoja Uostamiesčio klubas. Gustys. Toli nuo krepšio ir ne pirmą kartą. Oi. Gustys štai taip nuo trijų taškų linijos skirsto puikius perdavimus. Čia Darių Tarvydą palieka už nugaros, matosi gėl. Iš viršaus Margiris Normantas. Ima tokį, kokio užtenka visam sezonui per Jeffrey Gerretą. Su mėsom tiesiog prarijo amerikietį su visais rūpais. Komandas 2,5 minutės prabėga. Trečiajame šių rungtynėje Pasevičius. Ganimo koks padavimas ir gražiausias. Šių rungtynių epizodą neabejotinai. Čia kūrė Ganimo ir Pasevičiaus tandemas. Koks perdavimas. Ir viską vainikuoja Pacevičius. Pasitinka varžovus nuo galinės Utenos klubas. Ir prisimenant rungtynės Kėdainiuose buvo išmušę varžovus iš ritmo tokiu spaudimu. Jeffrey Taylor'as dabar parodo, ką galvoja apie tokį Utenos komandos spaudimą.